Serialas Naisių vasara vyriausioje rinkimų komisijoje žiūrimas ilgiau kaip pusmetį. Jokio namo nėra. Paskola yra, namo nėra. Tačiau niekaip nenusprendžiama, ar serialo pagrindinis herojus, ūkininkas Pijus, nėra į televiziją perkelta Ramūno Karbauskio kopija, ir ar visas serialas apie Naisius nėra paslėpta Karbauskio ir valstiečių partijos politinė reklama. Trys komisijos nariai, kaip ir matėte posėdyje, pateikė atskirą nuomonę. Na, jie turėtų argumentuoti mums ir pasakyti, kodėl mes turėtume tą visą serialą pripažinti politinė reklama, konstatuoti, kad tai yra politinė reklama. Tai tas klausimas yra atidėtas. Pats scenarijų serialui rašęs Karbauskis neigia, kad Pijų vaidinęs aktorius atrinktas tik todėl, kad panašus į jį. Jo plaukai buvo labai ilgi, kaip hipio. Reiškia barzda, ūsai ir atitinkamai dėl to matyt, kad moteris, kurios stilistės, nutarė, kad jis turėtų kirptis ir skustis. Bet, kaip sakiau, dar sykį nebuvo jokio bandymo, jokio noro, kad kažkas tai atitiktų, panašu būtų ir taip yra. Tačiau žurnalistų priremtas Karbauskis prasitarė, kad serialas yra valstiečių partijos, o ne Naisių bendruomenės. Galiu nuliūdinti visus tuos, kurie galvoja, kad už Valstiečių žaliųjų sąjungą kas nors balsavo dėl to, kad buvo Valstiečių žaliųjų, tai yra buvo Naisių vasaros serialas, galiu nuliūdinti. Ir kurčiam, ar nebiliams, ir akliems aišku, apie ką šitas filmas. Mūsų vyriausia rinkimų komisija, kuri ypač angažuota pirmininkė ir burelis Valstiečių atžvilgių ir žaliųjų, va, duoda tokį rezultatą. Ten kai kurie dalykai tiesiog aiškiai išdėlioti, kai kurios pozicijos ir dėl skalūnų pozicijos, ir dėl žemės referendumo, ir panašus dalykai. Visi, kas buvo Ramūno Karbauskio visoje politinėje veikloje, jis žodį atkartoti seriale. Žodžiu, pasinaudoja serialu kaip tribūną savo politiniams pažiūroms skelbti. Nors dėl viso serialo komisija dar nenusprendė, atskirų paslėptos politinės reklamos epizodų Naisių vasaroje surado. Visų pirma, štai tokie Karbauskio kvietimai apsilankyti Naisiuose. Kviečiu aplankyti Naisius. Taip pat epizodai, kai seriale matyti Valstiečių partijos kalendoriai, kiti logotipai. Manome, kad visas projektas tai yra Lietuvos Valstiečių Žaliųjų Sąjungos, taip pat Ramūno Karbauskio testinis projektas, kuris vertintinas ne tik epizodiškai kaip politinė reklama, toliau, tačiau galėtų būti vertinamas kaip serialas, visas politinė reklama. Nors paslėpta politinė reklama yra draudžiama, komisijos pirmininkė sako, kad šiek tiek įstatymo pažeidimų komisija gali toleruoti. Na, matote, vyriausia rinkimų komisija yra ta institucija, kuri turėtų pasakyti, ar visas serialas yra politinė reklama, ar dalis serialo yra politinė reklama, ar tam tikri epizodai yra politinė reklama, ar 14-16 rodytas serialas yra politinė reklama. Na, tai mes ir įsivertinam. Jei kitame posėdyje būtų nuspręsta, kad ne atskiri epizodai, o visas Naisių vasaros serialas yra paslėpta politinė reklama, Valstiečių partijai grėsia prarasti iš valstybės gaunamas 100-tūkstantines dotacijas. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.